Sveiki gyvi, čia laida apie žūklę. Poledinės žūklės sezonas regis jau baigėsi, tačiau mes tikrai dar turime ką papasakoti. Dabar trumpai apie tai, ką matysite šiandien. Šiandien laidoje kalbėsime apie žiemos ir pavasario kovą. Deja, tačiau kai grumėsi gamtos stichijos, slėgiai, vėjai ir krituliai šėlsta lyg pasiutę, žvejas yra bejėgis ir ypatingų kibimo pasigirti negali. Tiesiog eini ir gaudai tai, kas kimba, nors nemenkų pastangų dėka galima sugauti ir tai, ką nori. Ledas ant Lietuvos vandens telkinių pamažu tirpsta, silpnėja, sinoptikai pranašauja vis daugiau šilumos, tad šiandien ko gero ir atsisveikinsime su poledinės žūklės sezonu. Neperjunk kanalo, sugrįšime netrukus po reklaminės pertraukos. Čia laida apie žūklę. Pasibaigus kalendoriniai žiemai ir atėjus kalendoriniam pavasariui, jau galvoje pradeda suktis mintys apie ilgas meškerės. Tačiau norime palydėti, galbūt net su trenksmu norime palydėti, šių metinį poledinės žūklės sezoną. Apie tai ir kalbėsime šioje laidoje. Tai tokie orai ir šilstančios gamtos vaizdai mūsų komanda persekiojo dvi pastarąsias savaitės. Beveik kiekvieną dieną galėjome mėgautis lietaus voniomis, kurias keitė pūgos, saulė ar meškerėlė iš rankų lupančios vietros. Pavasaris pamažu ima viršų ir štai toks simbolinis reginys, kai viename ežero gale saulė šviečia, o kitame siaučia žiema, atrodo tikrai įspūdingai. Tačiau, kai kalbame apie žūklę, kiekvienas žvejas supranta, kad padoriam žuvies kibimui tokios orų kaitos gerą nežada. Tačiau šiandien atsuksime laiką atgal ir dalį laidos kalbėsime apie tai, kokios idėjos ėmėmės prieš geras 3 savaites ir kaipgi mums sekėsi tą idėją paversti kūnu. Šiemet mūsų poledinės žūklės sezonų tikrai galima tik pasidžiaugti, nėra ko skūstis, nes ledo tikrai buvo pakankamai, na galbūt norėjosi dar gruodžio viduryje pažvejoti nuo ledo, tačiau ką padarysi, tokia jau ta mūsų lietuviška žiema, toks mūsų lietuviškas ledo sezonas, gana sausio, vasario mėnesį tikrai pažvejojame nuo ledo nemažai ir šią žiemą mus dar domino poledinė karšių žūklė, nes žvejodami ešerių, žvejodami baltą žuvį, kojas mes radom tokių vietų, kuriuose pavyko sužvejoti vieną kitą karšį, puskaršį tą vadinamą, ir tose vietose yra didelė tikimybė, kad būtent karšiai laikosi, kad gali būti, kad ten maitinasi. Matome, žiūrėdami į žemėlapį, tikrindami dugną, matome, kad ten yra tikrai tinkamos vietos karšiams. Bandėme tose vietose mes jaukinti, gana sistemingai jaukinti, tačiau, na, karšių žūkliai, gerai karšių žūkliai reikia stabilaus oro, ilgų, švelnių atlydžių, ko šiemet, ypatingai vasario mėnesį tikrai nebuvo. Jeigu vieną dieną lyja lietus, kitą dieną jau sninga, trečią dieną jau pašalo, ar netgi tą pačią dieną 3 kartus pasikeičia oras, na tikrai tokie ir slėgio atmosferos šokinėjimai karšiams netinka, karšių žūkliai tikrai netinka, jie nenori maitintis arba maitinasi labai epizodiškai ir tuos momentus sugauti tikrai labai yra sunku. Žinoma, tikrai daug laiko tam skyrėme, sužvejojome, bet na, sakyčiau, epizodiškai. Vieną kitą puskaršį, vieną kitą gero karšio kibimo, na ir tuo teko tenkintis. Todėl tokios kaip ir sistemingos karšių žūklės laidos nepavyko nufilmuoti. Karšių susitelkimą Daugų didžiulio ežere užtikome dar sausį, kai žvejodami ešerius, be jokios iš ankstinės parengties sugavome kelis neblogus puskaršius, vienas stambus egzempliorius atsikabino prie pat eketės. Protaujančiam žvejui tai yra signalas, jog šioje vietoje žuvis yra. Išanalizavę žuklės tašką batimetrinėme žemėlapyje pastebėjome, jog masalus mirkome ant ryškaus šlaito šalia didelių gelmių, iš kur ko gero žuvis ir atplaukė čia pasimaitinti, siekiant, kad karšiai žuklavietėje užsibūtų ilgiau, savaime suprantama, juos reikia jaukinti.
Taip kaip vasarą, taip ir žiemą, norint sužvejoti karšį ir žvejoti karšius iš poledo sistemingai, vėlgi reikia jaukinti. Ir jaukinti tinkamu karšiams jauku. Bet tas jaukas nėra toks kaip vasarą, tai nėra kažkokie baltyminiai kukuliai, nėra kažkokios tai stambios frakcijos, jauko žirniai, kukurūzai, kviečiai. Reikia jaukinti smulkiu jauku, nes žiemą tiek karšis, kaip ir kitos žuvys, daug maisto nesunaudoja, daug nesimaitino, todėl galima juos greitai perširti, bet naudodami smulkų jauką mes turime šiokį tokį pašalinį efektą, nes tas smulkus jaukas privilioja labai daug smulkios žuvies, tai ir smulkių kojyčių, ir plakučių, ir nedidelių karšiukų, ir tos žuvys, na, tiesiog gadina visą žuklės kokybę. Gauni kibimą arba žuvis kimba ir matai, kad ten kimba jau ne tas, ko reikia. Kai kimba karšį, tai tiesiog sargelį pakelio, o pajauti, kad kitame valo gale geras priešininkas, rimta žuvis, kad tai karšis. Na, o kuomet trauki tą smulkų karšiuką, tai randi tiesiog nutasytus masalus ir nieko doro tokiu būdu nesužvejosi. Žodžiu, čia yra šiokių tokių minusų, nes tiesiog kaip vasarą tam karšiui žiemą nepakiši kažkokios stambaus masalo, kad kaip kad baltyminio kukulio, kad būtent atsiribot nuo tos smulkios žuvies. Žodžiu, sėdi, žvejoji tuos mažus plakučius, karšiukus ir lauki karšio ateimo. Todėl tokia žuklė, na, mums nelabiausiai gal priimtina. Tuo metu galbūt kimba kažkur ešeriai neblogai, galbūt kimba kita žuvis, eini, ieškai kitos žuvies ir dažniausiai, na, trenki tą beviltišką reikalą ir to karšio galbūt nesulauki. O be to, kaip ir sakiau, orai šiemet nesuper tinkami būtent sistemingai karšių žuklei. Kaip be būtų, tačiau prie didelių ekečių laiko praleidome labai daug. Suskaičiavome be maž 10 išvykų, kurių metu pavyko sugauti vieną kitą norimą žuvį, tačiau norinčių buvo ir be mūsų. Didelių ekečių ežere nepaslėpsi. Tad, kai tik nuo ledo pasitraukė, praeinantį žvejai puikiai supranta, kam jos paruoštos ir neatsispiria galimybei pabandyti laimę kažkieno įdirbtame taške. Negaila, to ir neuždrausi. Tačiau keli pašaliniai veiksniai šiek tiek trikdo. Žuklavietę palikė švarę, grįžęs ant ledo randi ir renki kalnus nuorūkų, o svarbiausia matai, kad kažkas kažką bandė pilti į eketes ir velniai žino, kaip tai veikia žuvį. Žeminis baltos žuvies jaukinimas reikalas gan subtilus, tad vienas netikęs judesys gali sugadinti visą padarytą darbą. Viename ežerų jaukinome kelis taškus, kad, na, rastume tas vietas, kuriuose karšiai gyvena. Bet deja, dideliame ežere karšiai labai migruoja, jie gali rinktis tam tikrus gylių horizontus, visai nesimaitinti. Ir mes juos matome, echoloto pagalba, matome, kad yra stambi žuvis po ledu, kad yra būriai žuvies, bet priversti juos nusileisti prie dugno ir pradėti maitintis kartais būna sunku. Tiesiog jie nenori maitintis, galbūt sotus, galbūt netinka oro sąlygos, gal dar kažkas tai netinka, ir jie nesimaitina. Nors naudojami tikrai labai gerus aukštos kokybės jaukus, tai yra Dipekso yra specialios granulės sukurtos būtent jaukinimui žiemą. Tai yra granulės, kurios nėra kietos, tai yra minkštos granulės, kurios lengvai nuskęsta į dugną, jos lengvai išbrinksta, bet nesuyra visiškai. Kad jaukas veikia, tai matėme echoloto ekrane, kad žuvis atplaukia, kad ji yra, kad tikrai susidomėjęs mūsų jauku, reiškia viską darome teisingai. Nors žinoma, labai jau čia skūstis negalima, karšių sužvejojame, norėjosi galbūt daugiau, galbūt šiek tiek sistemingiau, tačiau tikrai vieną kitą karšioką sužvejojame ir netgi, sakyčiau, neblogų egzempliorių buvo. O be to buvo dar ir palaikyta neblogos žuvies būtent tose vietose, kur jaukinome. Nors dažniausiai laimikiai vis tik buvo plakiai, kojūkštės ar vienas kitas ešeriukas, žuvis, kuri džiugintų sportinės žuklės varžybose, tačiau šeriklėle į dugną nuleisti, su juodžiami pagaminti jaukai, nemažas kiekis uodo trūklio lervų, šiokį tokį rezultatą vis tik atnešė. Nuolat ieškojame ir tinkamiausios sistemėlės, avižėlių bei jų spalvų derinio, tad vieną kitą karšioką sužvejojome keliuose skirtinguose jaukinimo taškuose. Yeah.
informacijos apie sistemėlės karšių žūklę iš poledo yra pilnas internetas, tikrai labai daug įvairiausių tų sistemėlių ir kabliukai su svareliu ir dar su pavadėliais įvairiausiais, visko yra, bet pakalbėjęs su senais karšiautojais, kurie žiemą žvejoja karšius iš poledo ir sistemingai žvejoja ir užsiima būtent tik tokia žūklė, supratome, kad sistemėlė čia neesminis dalykas. Iš esmės, karšis gali imti ir tą pačią avižą. Žinoma, ta avižą turėtų būti galbūt tamsesnė kažkokia, nelabai ryški, kaip naudotume ešeriui, bet dargi mums užkibo ant vadinamos viršutinės avižėlės. Tai yra sidabrinis taškelis su uodo truklio lervų kuokšteliu. Žodžiu, kartais sunku suprasti, kodėl tas karšis neima nuo dugno masalo apatinės avižėlės prie padugno, o dažnai būtent pusę metro pakeltą avižėlę virš dugno mažą visai ima ir ragauja ir sužvėjo. Sunku pasakyti, kodėl taip yra. Galbūt tiesiog karšis nenori leistis į dugną dėl kažkokių tai priežasčių, nenori rinkti jauko jam paberto to, kas tenai yra, o ieško kažko tai esančio aukščiau. Galbūt yra tam tikri gylių horizontai, nes pavyzdžiui, mes žiemą prieš žiemą plaukiodami valtimi, vilkiaudami, lydekas žvėjodami, mes matome echoloto ekrane, kad yra dideli kiekiai žuvies, dideli būriai žuvies yra kažkokiam tai vandens sluoksnyje. Vieną dieną jie yra 10 metrų gelmėje, kitą dieną, žiūrėk, 13 metrų gelmėje, kitą dieną 8 metrų gelmėje. Žodžiu, jie renkasi kažkokius gylių horizontus ir būtent išeina maitintis kažkur tai prieš laitelių kažkokiam tokiam gylyje. Todėl kartais ir sunku būna pataikyti ir karšis nenori leistis žemiau pusę metro ir viskas. Kągi, toks štai daugiau nei kilogramą sveriantis plačiašonis vainikavo mūsų bandymų sugauti karšį nuo ledo. Gal nepataikėme tinkamų orų, gal kažką padarėme ne taip, tačiau tokie epizodai, kai ranka lenkia solidi žuvis, viską nuveja užmarštin. Pagalvoti apie šią žūklę laiko turėsime likvaliai. Mat nežinomųjų vis dar liko, o su šių mečių po ledinio žūklės sezonu jau ko gero teks atsisveikinti. Beje, kibimo sistemos priklausomai nuo orų nepastebėjome, nes buvo sužvejota ir saulė šviečiant, ir lietui lyjant, ir rūkui esant, žodžiu, nėra sistemos, galbūt dideliame ežere tie karšiai renkasi laiką kaip papuola, arba mes tiesiog juos kažkur tai randame besimaitinančius ir tokiu būdu sužvejojame. Žodžiu, nėra sistemos pririšimo prie kažkokių orų, prie visko. Galbūt dėl to tai buvo, kad orai keitėsi labai dinamiškai, labai greitai keitėsi. Galbūt dėl to tiesiog ir nepastebėjome kažkokios tai sistemos būtent to kibimo priklausomai nuo oro sąlygų. Poledinės žūklės temą kol kas stumiame į šalį. Mat bunda atviro vandens šaukliai. Kovo 11-12 dienomis įvyks Lietuvos karpininkų asociacijos organizuojama jau tradicinė tapusi paroda dugninė žūklės mėgėjams Viskas karpių žūkliai 2017. Nors regis viskas jau yra sugalvota ir atrasta, tačiau garsiausius pasaulio gamintojus atstovaujančios kompanijos kasmet pateikia ir šiemet pateiks daugybę naujovių skirtų dugniniai meškeriai, pradedant jaukais masalais ir baigiant tūkstančiai smulkmenų, ne tik karpių, bet ir kitų taikių žuvų žūkliai. Parodos Viskas karpių žūklė 2017 metu įvyks ir švietėjiški seminarai tolimo metimo tema, kuriuos ves pripažinti sportinės karpių žūklės meistrai Remigijus Pupelis ir pasaulio vicečempionas Tomas Klovas. Parodos lankytojai rankos miklumą ir akies taiklumą galės išbandyti taiklaus tolimo metimo konkurse. Paroda duris lankytojams atvers Akademijos miestelyje Kauno rajone kovo 11-12 dienomis. Daugiau apie ją sužinosite internete www.laukarpis.lt. Nors atviro vandens sezonas jau beveik įžengė į kiemą, tačiau prieš savaitę dar ganėtinai saugiai jautėmės ant ledo ir ramybėje palikę karšius, apie kuriuos kalbėjome pirmoje laidos dalyje, grįžome prie ešerių žūklės. Pirmo ir paskutinio ledo epizodai kiekvienam meškeriotojui yra labai svarbus, tad stvėrę grąžtus perbėgome per kelias dešimtis ekečių.
Regis, kad poledinę karšių žūklę, rimtą poledinę karšių žūklę reikės atidėti kitam sezonui, kitiems metams tikriausiai. Na, o paskutinis ledas, jau vadinkim jį paskutiniu ledu, nes ledas jau pakilęs, orai šilti, beveik 10 laipsnių šilumos, prognozijas sinoptikų nieko į priekį nežada, jokio šalčio toliau nebus, greičiausiai, kad su ledu reikės atsisveikinti, bet tai yra pats laikas, kada yra tikimybė sužvejoti tikrai didelį trofeinį ešerį, būtent ežere dideliuose giliuose. Ir tokiu metu jau ešeriai yra stipriai pripampę, pilni ikrų, pilni pienių, žodžiu, jau jie labai aktyviai judėti nenori, vaikytis greitai judančio masalo nenori, todėl velniuką blizgę galima būtų dėti į šoną. Žinoma, yra tokių žvejų ir aš pas dar mėgstu pereiti eketės, pabaksnuoti blizgę, pabaksnuoti velniuku. Tačiau avižėlė šiuo metu, kaip sako, duoda į kaulus beveik vienas prie 10 būtent tiems dviems įrankiams ir netgi trims, sakyčiau, balansyrui, švytuokliai, velniukui, blizgiai. Avižėlė čia jau galima sakyti numeris pirmas masalas, nes tie ešeriai nenori griebti greitai judančio masalo. O avižėlė ir netgi lietai judinama avižėlė, lietai animuojama, ji veikia puikiausiai. Tokį masaliuką net ir labai apsunkęs ešerys, priplaukia ir paragauja linksargelis ir pakirtame turime kažką tai solidaus kitame valo gale. Žinoma, standartas, kaip sako žvėjai ant ledo, 100-150 gramų svorio ešeriukai, bet užkimpa vienas kitas sveriantis pusę kilogramą, no, 200-300 gramų sveriančių tikrai netgi neretas tokiu metu užkimba ir mūsų ši žūklė visą tai parodo. Ir štai dabar, kalbant apie masalus pačius, apie avižėlės, vėlgi net labai svarbi pati avižėlė ir avižėlės spalva. Vėl naudojame viršui tą vadinamą taškelį, mažytę avižėlę pririštą maždaug pusės metro atstumu nuo pagrindinės sunkios avižėlės prie dugno. Ir labai dažnai būna, kad būtent ešeriai renkasi pačią mažiausią, netgi didelį ešeriai, renkasi būtent tokią mažiausią avižėlę, kažkodėl jie nenori stambesnio masalo, kuris prie dugno, sakykime, nors ir netgi ten prie dugno tą pagrindinę avižėlę rišame tamsią, kuo tamsesnė, kad ji neįsiskirtų iš bendro fono, kad ji nebūtų labai ryški, nes ryški avižėlė visiškai neveikia, visiškai ešeriai ignoruoja, visiškai negriebė, neragauja. Ta pastebėjome, todėl tamsios avižėlės yra numeris vienas tokiu metu, kuomet ešeriai nenori griebti didelio masalo. Netgi pravedimas, to smulkaus masaliuko pravedimas, pateikimas ešeriui vėlgi yra labai svarbus. Jeigu dirbame aktyviai masalą animuojame aktyviai, judiname aktyviai. Ne, ešeriai visiškai ignoruoja, nors vėlgi kartais panaudoja tokią techniką tam, kad pritrauk dėmesį, bet negriebė ešerys. Todėl norint, kad griebtų ešerys, reikia labai švelniai, labai prie dugno padaužant avižėlę, šiek tiek pakeliant lengvai, pajudinant. Tuomet, teikiasi paragauti. Linksargelis, pakirtame, traukiame ešerį į paviršių. Ir gelmės didelės, kažkodėl ešeriai tokiu metu didelėse gelmėse, kaip čia yra 17, 18, 20 metrų gylio ir tokiose vietose randame ešerius. Na, nuskandinti masalą užtrunka laiko, ištraukti žuvį užtrunka laiko, tačiau čia jie tie ešeriai, kol kas jie neišėjo kažkur tai į seklesnės vietas ir juos čia sudominame labai subtiliu masalu. Sakyti, jog šiuos teiginius galime vadinti neginčijamu dėsningumu, savaime suprantama, nebūtų teisinga. Ežeras ežerui nelygus, tačiau nerštui besiruošiančių ešerių elgesys daugmaž vienodas visur. Jie tingus ir apatiški, nors žiūrėk, kartais net ir tokiu metu dideli kupriai tampa agresyvus lyg piranijos ir griebia viską, ką be pakištum jiems po nosimi. Žinoma, kalbant apie tuos visus tris faktorius, apie avižėlės dydį bei spalvą, apie pravedimo techniką, apie gelmes, tai mes pastebėjome šiame ežere. Čia, kur žvejojame, kitur gali būti kiek kitaip. Jeigu ežeras seklus, gali visai kitaip elgti žuvis, visai kitur tą žuvį rasite. Tačiau, kalbant apie didelius seliavinius ežerus, kaip šis, kuriame žvejojame, viskas yra būtent taip. Ir manau, kad dideliems ežerams šiuo metu yra galiojanti ta taisyklė beveik visur. Aišku.
Vieną dieną vienaip gali būti, kitą dieną kitaip, diena dienai nelygu, galbūt suaktyvėja žuvis, suaktyvėja šerys, ji pradeda aktyviai imti ir galima naudoti kažkokį tai ryškesnį masalą, stambesnį masalą. Tiesiog reikia eksperimentuoti, nes žieminė žūklė, ešerių žūklė, tu labiau tai yra vienas didelis eksperimentas. Kiekvieną dieną viskas kitaip. Žodžiu, čia jokių taisyklių nėra, taisyklės yra tik tai dienai, tam momentui ir tam ežerui, kuriame žvejojame tuo metu. Na, o kalbant apie šią žvejybą, tai galiu pasakyti, kad skirtingai nuo karšių žūklės, ešeriai tikrai kimba, vienas kitas didesnis, vienas kitas mažesnis ešeriais pagaunam. Mes pagaunam mūsų kolegos, mūsų kaimynai, visi po truputį žvejojame, nes džiaugiamės tą paskutiniu ledu, nes jau ledo, manom, kad už savaitės jau praktiškai nebebus, arba jis bus tikrai labai pavojingas, mes ant jo nelipsime ir jums nerekomenduosime ant jo atlipti, bet kol ledas saugus, kol dar galime žvejoti, tai tos paskutinės ešerių žūklės, galima sakyti, būna pačios smagiausios. Regis jau baigėsi ne tik kalendorinė žiema, bet ir meteorologinė žiema, nes dienomis jau kartais būna 10 laipsnių šilumos, naktimis taip pat nepašalo arba pašalo labai mažai ir tokiu metu esant tokiems orams ledas labai staigiai suyra, labai staigiai darosi pavojingas, kelios dienos ir jau praktiškai ant ledo užlipti neįmanoma, nors regis prieš kelias dienas dar vaikščiojame, viskas buvo gerai. Na, o žvejams rekomenduoju tikrai gerai pagalvoti, lipant ant jau beirančio ledo. Žinoma, kartais gali atrodyti, kad ledas tikrai neblogas, gana storas, bet pavasarį ledas yra pas pavojingiausias, netgi ir storas ledas, jis gali netikėtai, be jokio garso įlinkti ir įlūšyti ir po to išsigelbėti gali būti labai sunku, gali nepadėti nei tie vadinamieji smaigai rankose, niekas, nes ledas labai trapus, ant jo užlipti praktiškai gali tapti neįmanoma. Todėl prašau, žvejai, būkite protingi, būkite supratingi, ir kitą žvejį dar sugaukite už rankos lipantį ant plono pavojingo ledo, nes pavasarį atsitinka galbūt daugiausiai įvairiausių nelaimingų atsitikimų su žvejais, kurie dar nori sužvejoti paskutinę poledinę žuvį. Galbūt reikia vis tik viską nubraukti, šitą periodą perbraukti ir atidėti poledinės žūklės kitiems metams. Nors, kaip sakoma, ko nors išsižadėti anksčiau laiko negalima, tačiau mūsų komanda jau pučia dulkes nuo kur kas ilgesnių nei žeminė meškerėlė kotų. Kol kas patys dar dvejojame, kur link sukti, tačiau pavasaris atveria nemažai galimybių, kurias bandysime stverti už skverno. Dabar tiek, toliau laidoje trofeinio laimikio konkursas. Trofeinio laimikio konkursas – tai vieta, kurioje efektinga žuvis gali virsti vertingu prizu. Jei sugavai kažką įspūdingo, siūsk mums laimikio nuotraukas ar vaizdo įrašus elektroniniu paštu apie zūklę eta@gmail.com. Būtinai įrašyk žuvies svorį bei ilgį, papasako kur ir ką jis tvėrė. Kiekvieną savaitę išrinksime vieną konkurso laimėtoją, kurią mūsų laidos draugai, ko gero geriausi kabliukai pasaulyje Owner, padovanos vertingus prizus. Lengva praėjusią savaitę nebuvo niekam. Gal kažkas kažkur geresnį kibimą ir užtiko, tačiau nuotraukų srautas konkurse bylojo, kad žemės su dangumi besimaišant įtikti žuvims buvo labai sunku. O jei kas nors ir įtiko, tai kibimų skaičiumi vis vien džiaugtis negalėjo. Bet kokiu atveju, vieną kitą įdomesnį laimikį žvejai iškrapštė, tad šiandien sveikiname Vadimą Frolovą, kuris Šalčininkų rajone sugavo kilogramą 560 gramų svėrusį ešerį. Jurgonių tvenkinyje sugautas 37 cm ilgio kuprius ir dar keli mažesni jo gentainiai neatsispyrė švytuoklės magijai. Sveikiname Vadimą. Šiandien jo laimikis yra didžiausias, šiandien jam atitenka mūsų laidos draugų, ko gero geriausių kabliukų pasaulyje Owner įsteigtas prizas. O žiūrovams priminame, jei ir jums pavyko sužvejoti kažką įspūdingą, mes visada laukiame laimikių nuotraukų ar vaizdo įrašų. Sveikiname šią savaitę trofėjinio laimikio konkurso nugalėtoje ir šiandien viskas. Susitiksime kaip visada lygiai po savaitės. Ate.